Simonas Daukantas. Raštai. Pirmas tomas. 21 paragrafas. Jogaila ir Vytautas. Didi kunigaikščiai Lietuvos. Pirmoji dalis. Algirdas dar gyvas būdamas tokį su Kęstučiu sutarimą padariusiu, jog po smerčio Algirdo bus jo karšinčium sūnus Jogaila ir valdys visais tais kraštais, kuriais jo tėvas Algirdas valdė. Kiti jo broliai, visi jo klausys kaip gaspadoriaus arba šeimininko. Taip pat po smerčio Kęstučio bus jo karšinčium jo sūnus Vytautas ir valdys visais tais kraštais, kuriais valdė Kęstutis, kiti broliai jo klausys kaip po savo vyresniojo. Taip tėvų parėdžiusiu tarės, jog jų vaikai gyvens tokioj vienybei ir meiliai, kaip jai anuodu pačiudu. Nes slidi viltis. Palaidojusi, kaip sakiau, diduomenė Algirdą susirinko į Vilnių, Lietuvos buveinę ant suėjimo, ir su valia ir noru Kęstučio, jo gaila savo didžių kunigaikščių, ir karšinčium Algirdo, daugiau dėl tėvo garbingų darų, nekaip jo paties užslūgų pakėlė. Dyvytis reikia toj vietoj iš Kęstučio išminties ir meilės ant savo brolio Algirdo, jog atdavė tą jo sūnui, kas jam pačiam pagal Dievo ir žmonių įstatymą prigulėjo. Nes tarp viešpačių, kas gali rėdyti, tas ir įtariamas yra, jog nori rėdyti, nori sansai niekados nenorėtų. Kaipogi jo gaila skūpčiojo, veizėdamas į Kęstutį dėdę, kursai dėl savo garbingų darų karės ir išminties nuo visų mylimas ir tapnojamas, vienoj valandoj visos Lietuvos viešpačių pasidaryti galėjo. Nes Kęstutis niekuomet to dumoti nenorėjo ir tenkinos nupelnytą garbę akyse viso pasaulio. Vienok jo gaila skaugėjo širdytos garbės ir didybės savo dėdei ir kuo veikiau geidė nuo jo nusikratyti. Turėjo dar jo gaila už visų įtikimą į savo rodną į Vaidilą. Žmogų, kursai iš duonkepio berno, Algirdui dar gyvam esant, į visų didžiuosius vyresniuosius buvo įsikėlęs ne karės darais, nes pasiklojimais ir geru pasiejimais. Paskui, mirus Algirdui, nenusižemino, nes dar aukščiau įsikėlė, kaipogi su našle Dovydiene, tetulė jo gailos apsipačiavęs, pasidarė, genčia pačiam jo gailai ir visai jo kilčiai. Kęstutis to Vaidilos didžiai nekentė už tą, jog tas berno nupatas didžiau buvo mylimas ir taupomas nuo jo gailos, ne kaip jo dėdė, garbingas vyras, ne tik tai nuo pačių pagonių pagirtas, nes ir nuo krikščionų garbinamas. Tasai, sakau, Vaidila, nuogaščiaudamas, idant nenustotų kokiame atsiejime savo didystos, ėmė paikinti jo gailą, tardamas jam, jog iki gyva galva Kęstučio, negali dar ansai tarti, jog yra didžių kunigaikščių Lietuvos, nei viltis ant bendrystos su sunum, kurie paviršiui jam meilingais broliais rodos, o širdy tyko pragumo, kaip jį nugaluoti. Nesunku buvo Vaidilai paikinti tą, kursai geradėjystę savo dėdės Kęstučio ir raštų tėvo, nedarais karės ir užslūga ūkės, buvo karšinčium ir didžiuoju kunigaikščiu Lietuvos pakeltas. Tamindamas jo gailą, sutarė su Vaidila savo kiltį Kęstučio išnaikinti. Žadėdamas visus kraštus Kęstučio, Vaidilai atiduoti, jei ansai tą padarys. Taip nekaltam ir išmintingam savo dėdei, pražilusiam seneliui karėse, visų garbingiausiam Lietuvos karvedžiui, ėmė tiekti grabą išgamą nebrolio sūnus. Vienok žinodamas jo gaila, jog viensai neišgalės to padaryti, už vis jo Kęstutis mylimas buvo ir garbinamas nuo visų, dėl togi jo gaila, įsiuntė Vaidilą kaip po vienutinį savo įrankį prie kryžeivių ir miečeivių, visų didžiausių Lietuvos neprietelių su raštais, kuriuose meilaudamas jų padėjimo sakė mistrams. Dėdė mano Kęstutis, jūsų nepergalimas neprietelius nori sesers savo sūnų Ziemovitą, kunigaikštį Mozūrų Lenkų karalium pakelti, o pats viešpačiu visos Lietuvos pasidaryti. Reikia žinoti, jog jo gaila patsai geidė karalium Lenkų tapti, kaip tuo jau matysim. Taip uždengęs jo gaila savo nedorybę, akyse kryžeivių, sandarus padarė,
kuriuose atdavė miečiaiviam žemaičių šmotą iki upei Dubysos ir pasėmė be žinios kryžeivių niekokios karės nepradėti su artimosiomis tautomis ir per ketverius metus apsikrikštyti su visa giminė. Mistrai nuo savo pusės pažadėjo visokiame atsieime išelpti ir už didį kunigaikštį Lietuvos turėti. Kad taip jo gaila suderėjo ant prapulties savo dėdės, tuo tarpu Štutteinas, kamendotas pilies Osterodės, kryžeivis, vyras išmintingas, kuma Kęstučio kursai dukterį jo Danutę, ištekančią už Jonušo, kunigaikščio Mozūrų, prie krikšto buvo turėjęs, tasai pagailęs Kęstučio, noris pagonies, apreiškė jam visą tą, ką jo gaila su Vaidila buvo padariusi su kryžeiviais ant jo prapulties. Atsitiko tuo tarpu Kęstutis Trakuose. Atėmęs tokią žinią, patsai nenorėjo niekaip tikėti, mindamas tiek savo darų, tiek žygių, tiek dėl manto sūkės atbūtų karių, įdant jo gaila būtų ant tokios nedorybės atsidavęs. Rimojo patsai savieb, neišmanydamas ką daryti. Įpuolęs ant galo į apmaudą, Vaidilai, kaip po įrankiui tos nedorybės, giltinę pamojavo. Tuo jau Vytautas, sūnų savo, išgardino parvadinęs visas drodą, kaip buvo jam apreiškę, rūgodamas ant jo gailos, jog už tiek geradėjyšių sau parodytų, su bernu susitaręs, gyvybą jam nori išplėšti, neišgalėdamas dar patsai to nudaryti, pagalbos savo nedorybei prie neprietelių Lietuvos ūkės ieškojo. Vytautas kursai didžiai mylėjo jo gailą, niekaip nenorėjo į tą tikėti ir visaip tėvą perkalbinėjo, tartamas, jog veikiau yra žabanklai neprietelių, ne kaip zdroda jo gailos, kurie, nuogastaudami mūsų vienybės, nori mus sukeršinti, įdant nuvargusius mus, nam kare veikiau galėtų apverkti. Kęstutis leidė save perkalbėti, ar nuogastaudamas įdant sūnus jo, neišmintinga meilė jo gailos patsai save ir tėvą neprapuldintų, Vytautą į gardiną ir Drohičiną įsiuntė. Patsai palikęs Trakuose, nuo visų pusių nelaimės jautojos, įdant audros, kilsiančios ant jo galvos, neužniktų jį nepasitiekusi. Neilgai trukus, zdroda jo gailos aiškiai įsireiškė. Reikia žinoti, jog jo gaila, lik tapęs didžiu kunigaikščiu Lietuvos, lik buvo padaręs sandarą su kryžeiviais ant 10 metų. Iš pirmo, kryžeiviai nenpuldinėjo kraštų, nes sandarus saugojo. Nes kaip tik tai jo gaila tuos antrus sandarus padarė, tuo jau kryžeiviai ėmė antpuldinėti ir terioti tuos kraštus, kuriais Kęstutis valdė, o kraštams jo gailos nieko nedarė. Antra, Andriejus Vaidotas, mažasis sūnus Kęstučio, buvo kamendotų Polocke, tam be jokios ydos atėmęs jo gailą kamendą, atdavė Skirgailai, tikrajam savo broliui. Polockionys, mylėdami didžiai Vaidotą, niekaip nenorėjo Skirgailos už savo rėdytoją priimti, nei pilies jam įduoti. Jo gaila tuo tarpu pulkus karių Skirgailai nuleido, įdant Polockionis, išpaikusius nudraustų ir valdžią Vaidotui atimtų. Tuo jau, kai buvo sutarta, su vaiskais Skirgailos miečeiviai susinėrė ir Vaidota su Polockionimis kariavo. Ta regėdamas Kęstutis nebejojo jau apie zdrodą jo gailos kursai, Vaidotui atėmė valdžią, ne dėl ko kito, jog tik tai ansai sūnum jo buvo, kaip po priežasties karės ieškojo, vildamos, jog tėvas sūnų paniektą nepleis. Mindamas ant galo sakau, Kęstutis, naujus sandarus, padarytus, esant su kryžeiviais ir miečeiviais nuo to, jog iš visų didžiausių ir smarkiausių neprietelių Lietuvos ūkės, rado sanie vien kartu bendrais ir su pulkais jo gailos viename bazė stovėjo. Ta matydamas Kęstutis, įdant kuo veikiau nelaimę nuo savęs attolintų, šarvus savo subruzdino ir tuo jau sutraukęs į žemaičių 300 jočių, didžiai savo įtikimų ir mylimų, karėse nurumbėjusių rečiais ir viso datyrusių, liepė į Vilnių sueiti visokiais reikalais pasiklojus, įdant tenai įsisklaidę butuose tolimesnių jo prisakymų lauktų nuo įtarimo saugodomies. Paskui vieną rytą 600 pėsčių karių šieno vežimuose apkrautų į Vilnių įvežė. Ant galo tai parėdęs, patsai staigiai, su 1000 rinktinių jočių ant puolė. Ant išreikšto jo ženklo užslėptieji
Su juo susinėrė tuo jau pilis apsiautė ir užėmė, kuriuose jo gaila, Julijoną, jo seserį ir Mariną, jo tetulę, sugavęs sarktis jam uždėjo, lygia dalia pilyse ir pačioj buveiniai. Ta pačia diena Vaidila, kaip po įrankį visos nedorybės, ant plikalnio Vilniui pakorė. Paskui, kad ėmė Kęstutis kratyti pilyse raštus jo gailos, atrado ir sandarus, paties ranka prirašytus, ir pečiotimis jo arba žymėmis apžymėtus, su kryžeiviais ant prapulties Kęstučio padarytus, kuriuos Kęstutis liepė tuo jau apskelbti, idant visi žinotų, už ką Vaidila pakardino, o jo gailą į kalinį įdėjo. Vytautas, noris tiek piktybė širdį jo gailos regėjo ant savęs, vienok nepametė įmylėti. Ant žinios to, kas Vilniuje nutiko, tuo jau išgardino atskriejo į Vilnių, žodžio negalėdamas pratarti. Tėvas sveikino ir myluodamas jį linksmino jį, jog nuo pragaro pasisaugotų, nes rūpino saviep, girdėdamas savo bendrą jo gailą už neprietelių ir zdraicę paskaitytą. Noris sargai neleido jam prisertinti prie jo gailos, vienok Vytautas norėjo jį dar gelbėti, noris neapsiviliant daugiau gyvų bebūti, nes iš antros pusės nuogastavo pats įdant tėvą savo neužrūstintų, kursai jam užmetinėjo jau pirmą jo stigavojimą, jo krodant raštą kamendoto Štučteino. Ansai ustojo jo gailą, tardamas, jog veikiau yra pinklės neprietelių, nekaip nedorybė jo gailos. Tuo kartu Vytautas nebeprieštaravo nedorybė jo gailos, nes visa jo kaltybė ėmė mesti ant Vaidilos, jog ansai jauną kunigaikštį išpaikino, kursai rados daugiau kaltų per savo nenuomonę, nekaip per savo nedorybę. Taip įteisindamas, savo tėvui priminė jo meilę, kurią turėjo dėl savo brolio Algirdo, stigavodamas jo kansai nori tokioj vienybei, meiliai ir sutaikoj su jo gaila gyventi, kaip jie anuodu, kad su savo broliu Algirdu gyveno. Vienok Vytautas tai savo meilavimais perkalbėjo tėvą jo Kęstutis, pasigailėjęs jo gailos, gyvybą jam dovanojo ir iš jo tėvo kraštų Krėvos kunigaikštystą, o iš motinos Vitebsko taip pat kunigaikštystą jam rėdyti davė. Išdų arba skarbų, kuriuos buvo pilyse užrakintus radęs, neatėmė savo, nes ūkiai atdavė, tenkindamos tik tai įgauta valdžia ūkės, kurią tuo jau ėmė rėdyti. Kad taip tokie sumaišymai atsitiko buveiniai Lietuvos kilty pačių didžių kunigaikščių, viena apygarda žemaičių užimta nuo kryžeivių ir neišsakomai nuo jų verginama ir sunkinama įpuolus į rūpesnį Fridlando pilį, kurią ant liepimo kryžeivių patys savo krašte buvo išdirbę, su žeme sulygino, kryžeivius savo rėdytojus, vienus ten pat išžurdojo, kitus laukan išvirdė. Kevštekas, kamendotas pilies Klaipėdos, paėmęs 4000 rimtos joties, traukė drausti papaikusių žemaičių, kurie vienok įvedė aną į balas, kur vienoj mūšoj pergalėjo, o likusius jo kareivius į versmes sumurdė. Patį Kevšteką, kamendotą sugavę gyvą, dievui perkūnui už pergalę sudegino, o kitus kryžeivių vyresniuosius sugautuosius pririšę ant mediai augusių žirgų, patiems pabrukę po uodegomis dagius, paleido į tyrus laigyti su pririštais kryžeivių vyresniaisiais. Įgavęs Kęstutis valdžią į ranką, visų pirma, idant bendrą jo gailos nepaikintų ūkininkų Vilniui, liepė Vytautui aną su visais gentimis į Krėvą nulydėti, paskui išleido žinę kareiviams į bazą ties Polocku, idant neblauštų Vaidoto. Kareiviai to paklausė, nes Kirgaila, nuogašiaudamas prastą galą rasti, nepsugrįžo į Lietuvos žemę, nes prie Miečeivių nuėjo. Kitoj šaly, tai yra Severijoj, Kaributas, antras brolis jo gailos, kursai valdydamas tą kraštą, ne tik tai nenorėjo valdžios Lietuvos ant savęs išpažinti, nes dar jutęs tokius namų kerštus Vilniui, kelias pilis parubežį esančias užėmė, prieš kurį su rimtais pulkais traukė pats Kęstutis. Nes pačiam namie nesančiam, idant nesirastų kokie sumaišymai, jo gailai įsakė su savo pulkais abazė ties Vitebsku stovėti, idant kokiame atsiejime galėtų ant pagalbos Kęstučiui ateiti. Jo gaila prasidžiugino įgavęs savo kareivius į ranką, kaipogi paėjęs truputį Severijop, staiga atsibloškė ir kuo veikiau traukė į Vilnių, ir tenais drodą Aunulio kamendoto ir vyresnybės Vilniaus į pilį įėjo nakties vidu ir tenai įgulę Kęstučio vieną iškirto,
kitą apkalė. Užėmęs jo gailą Lietuvos buveinę, tuo jau išleido siuntinius į Prūsus, prie kryžeivių ir į Rygą, prie mėčeivių, pagalbos mylaudamas. Pats, palikęs Vilniui rimtą įgulę, traukė prieš Vytautą į Trakus, nes Vytautas tą pajutęs, nuo bendrų savo su pamote garbinga birute į gardiną persidangino ir užsirakino. Tuo tarpu jo gaila laužės į Trakus, kurių įgulė, neapstengdama ir nevildamos veikios pagalbos, jo gailai pasidavė. Pajutęs tą Kęstutis palikinas pulkus gudų Severijoj ir įsakęs jiems nuo antpolių Kaributo tik tai Lietuvos rubežių ginti, patsai vieškeliais leidos į Žemaičius. Sutraukęs tenai rimtus pulkus Neries upe arba Vilija persikėlė ir su Vytautu, kursai su gardiniškiais prie jo artino susinėrė. Paskui išleido siuntinius prie Jonušo, kunigaikščio Mozūrų, vadinti jį ant pagalbos, kurios kasdieną ateinančios laukė. Vienok, idant kareiviai veltui nestovėtų, Trakus apgulė, nes tuo jau atstojo išgirdęs Kęstutis, jog Jonušas ne tik tai jam pagalbos nedavė, nes ant laužydamas dar sandarus, įpuolęs į Kęstučio kraštą, tai yra jo dviežių arba polėse žemę teriojo ir jau Drogičina, Melniką, Suražą, Skalą ir kitas pilis buvo užėmęs. Tuo tarpu jo gaila, sulaukęs pagalbos nuo mėčeivių ir kryžeivių, jie bazą pas Vilnių sustojo. Žinojo Kęstutis, didžiai daugiau karių jo gailos ir rimtus geležies pulkus kryžeivių, mėčeivių jo eilėse, nesmindamas ant teisybės savo sprovos, ar vildamos ant kantrybės savo kareivių, traukė prieš jo gailą ir abazą prieš jo abazą pasistatė. Taip tatai atėjo gadynė, jog lietuviai, kurie pirma susikibę graudino neprietelius savo ūkės, šiandien atkaklybė vieno žmogaus neprietelius į namus parvadino ir tuos pačius kardus ragotines, kuriomis liuosybę savo dangstė nuo neprietelių, šiandien, orūsta diena, anas į savo širdį įrėmė tarp savęs. Jo gaila, noris keturis kartus su savo talkininkais daugiau turėjo, vienok, žinodamas kantrybę, gudrybę ir narsybę karėse Kęstučio, nedryso pulti ant jo abazo, nes, žinodamas didžią meilę Vytauto ant savęs, ėmė siuntinius į Kęstučio abazą laidyti ir sandarus daryti. Tuo pasiklojęs įvadino į savo šėtrą Kęstutį su sūnum, prisiekęs jo kanuodu, nieko pikto nedatirs, nes lik tik tai šiuodu į šėtrą įėjo, liktuojau abudu į gelžinius jo gailą sukalė. Tuo jau jo gailą Kęstutį, krėvos pilį užrakinęs, nužurdojo tikrai savo dėdę, vyra garbinga, visų didžiausia karį savo amžiui, kursai nekartą dangstė krūtimis savo ūkę, mirė nuo kraugeringo brolio sūnaus jo gailos, nuo to, kuriam vieną kartą sostą Lietuvos buvo davęs, antrą kartą gyvybą dovanojas. Taip tatai išsimokėjo už tiek geradėjysčių, jog iškaršusiam seneliui ir savo geradėjui nebleido amžiaus galo besulaukti, atėmęs neteisingai nuo jo Lietuvos sostą, dar gyvybą visų išmintingiausiam vyrui išplėšė. Kas gali skaityti darus Kęstučio dėl ūkės Lietuvos ir Žemaičių uždarytus, idant ašarą nenurėdėtų ant jos merčio, negut tas tik tai, kursai jo gailos kraugerišką širdį savieb turės. Jo gaila, užmiršęs ant meilės, Vytautą į kalinį su jo žmona įstūmė, o Vidimantą, tėvūną Lietuvos, uošvį Kęstučio, didžios kilties vyrą, nieko nekaltą arkliais gyvą Vilniaus gase sudraskė. Ant galo, praliejęs tiek kraujo savo genčių Lietuvos buveiniai, leidos į Lenkus, kur jį į karalius vadino, nes jog ne viensai tenaite buvo, kursai karūnos Lenkų norėjo, nes buvo ir kitų viešpačių, kurie jos lygia dalia geidė. Dėl to jo gaila, norėdamas veikiai nubengti ir nuogastaudamas kokių sumišimų Lietuvoj, prižadėjo Lenkų diduomeniai, jei ana karalium pakels, nieko met niekokios rinkliavos nuo jų neims, pat su gentimis ir giminę apsikrikštyti, Lietuvą ir Žemaičius su Lenkais amžinai sunerti, žemę Kulmo, Mikelau ir Pamario, kurias Lenkams kryžeiviai buvo užkariavę, atimti pasiėmė. Lenkai viena, pameilę jų prižadų, antra vildamiesi, jog lietuviai apgins juos nuo kryžeivių, pakelti karalium ir su Jadvyga karalaitę ir karšinčią mirusiojo karaliaus apačiuoti pasiėmė. Nes kad taip jo gaila laimingų tarės esas, tuo tarpu Vytautas Vilniui išsprukęs iš kalinio tokiu pragumu.
vaikščiojo dvi žmoni į kalinį kunigaikštienės žmonos Vytauto guldyti. Nes prie paties Vytauto viena jo žmona tegalėjo įeiti. Vieną kartą Vytautas persidaręs drabužiai savo žmonos, palikina sana savo kalinį, išėjo į jos kambarį ir tenai persidaręs apdaru vienos moteriškės, kurią palikęs, su antra laimingai persarktis išėjo. Reikia žinoti, jog Vytautui neaugo barzda. Taip Vytautas, įsigavęs iš kalinio, nuskrėjo stačiai prie Jonušo kunigaikščio Mozūrų švogerio savo, be kokios galios vieno ketėdamas tėviškę savo atieškoti. Nes tenai, neregėdamas kito įrankio, ėjo pas kryžeivius ir tenai, persikrikštijas, atsidavė į jų užtarimą, kuriems už tokį jų gelbėjimą žemaičių žemę užrašė, o jei be vaikių mirs, visą Lietuvą kryžeiviams paliks, prižadėdamas dar aniems, jog visuomet prieš jų neprietelius kariaus ir žygiuos tenai, kur jam įlieps. Ta išgirdęs jo gailą nusiminė, o Vytautas, pagryžęs su kryžeivių pulkais ir su nekuriais žemaičiais į Lietuvą, visų pirma trakų sužėmęs, karius iš visur traukė. Jo gaila vienok, norėdamas prieš Lenkus pasididžiuoti, buvo apgulęs Marienverderį, kryžeivių pilį, nes išgirdęs, jog Vytautas jau Lietuvoj verčia laukan jo rėdą ir žinodamas, jog nebus doros, ėmė masinti ir vilioti Vytautą su diduomenė Lietuvos, kaip vokietis vienas rašo, neapgalėdamas kardu, su liežuviu ėmė kariauti. Tardamas, jog ansai tapdamas Lenkų karalium, praplatins dar didžiau Lietuvos valdžią ir garbę, jog anie susinėrę su Lenkais veikiau kryžeivius pergalės. Ant galo Vytautui pažadėjo duoti valdžią visos Lietuvos ir žemaičių. Vytautas atminęs mylėjimas savo ant jo gailos ir užmiršęs visas jo nedorybės, sau išdarytas, įsižada kryžeivių savo užtarytojų ir eina pas jo gailą, su kuriais tuo jau leidos į Krokuvą, į Parėtką su visų didžiausia iškilme. Vienok noris Lenkai norėjo jo gailą už karalių savo turėti, nes Jadvyga karalaitė niekaip jo nemėgo. Noris rašo jo gailą didžiai grakštų buvus, kursai viešėdamas rūmos Krokuvos, nuleido prie jos didžius siuntinius rankos jos meilaudamas, kurie aniems, meilingai klūkiantiems, atsakė, neduosiu. Siuntiniai tarė, jog jo gailą persikrikštys, ana atsakė, jog rankos jam neduos. Paskui ėmė ana užmetinėti jo gailai nužudimą jo dėdės, taip garbingo kario Kęstučio. Jo gaila to užsigynė. Vytautas pats pradėjo karalaitę perkalbinėti, stigavodamas, jog Kęstutis buvo jo tėvas, kurį ne jo gaila nužurdojo, nes prokša jo mylista, kursai seniai ant jo ilti griežė ana nužurdojo. Nes ne taip dar ana nenorėjo tikėti. Ant galo prokša patsai turėjo pasirodyti ir tą patvirtinti, nes Jadvyga suprato aiškiai tuos monus ir atsakė, jog rankos neduos. Paskui tėvūnai Lenkų paliko jaunuoju vienu du, diena nemetu perkalbėjo Jadvyga, kuri norėdama ar nenorėdama turėjo mėgti jo gailą, kursai gavęs ranką nuo karalaitės, tuo jau persikrikštijo ir vardą ant krikšto Vladislovo priėmė. Ir prisiekė, jog Lietuva ir žemaičius su Lenkais suners. Paskui buvo Parėtka ir karūnos Lenkų jo gailai andėjimas. Taip lietuviai antrą Parėtką pergėrė Krokuvoj, buveiniai Lenkų. Kryžeiviai, atgieždami apmaudą ant Vytauto, didžiojo kunigaikščio Lietuvos, nutručijo du jo mažu sūneliu Jurgį ir Joną karaliaučiai metuose 1385, kuriuos Vytautas buvo kryžeiviams į užstovius savo pasižadėjimo įdavęs. Jo gaila pargrįžęs į Lietuvą gyrės diduomeniai ir ana vildamas tarė, jo galę ir valdžią Lietuvos padidino ir praplatino, sunerdamas Lietuvą ir žemaičius su Lenkais, ne dėl to tą padarė, idant Lenkams anie vergautų ir jų valdžios klausytų, nes idant reikalingame atsiejime vieni antriems pagalba duotų, paskui vieniems tarp diduomenės lietuvių pilis dovanodamas, kitus į vyresniuosius keldamas, kitus apdovanodamas gėrybėmis, tildė, sakau, Lietuvos ir žemaičių jo mylistas, kurie didžiai nenorėjo sunerimo Lietuvos su Lenkais, kaipogi regėjo aname savo ūkės nužeminimą ir prapuolimą. Vienok tuo kartu jo gaila visus perkalbėjo ir Vilniui sunerimo abiejų kraštų raštus išdavė, kuriuose diduomenė pasirašė ir apžymėjo. Todas siekęs jo gaila ėmė, kai buvo prižadėjęs Lenkams, krikštyti lietuvius. Rašo, jog patsai su žmona
Važiuojas po Lietuvą, per visą metą krikštydamas ir Evangeliją, pats karalių žmonėms išguldydamas, kaipogi nebuvo daug kunigų mokančių lietuviškai. Vienok nenorėjo lietuviai ir žemaičiai atmesti savo senų dienų atsiejimų, už vis moteriškosios, idant nenustotų savo baltų apdarų ir baltų nuometų, kurias jo gaila, drąsindamas ir stigavodamas jo galės baltai darytis ir krikščionimis būdamos, kaip jai pagonimis, dovanojo joms baltas vilnones ir baltas baltesnes drobės, idant krikštytusi. Nes ir taip mašte vyko, lik aukščiausias sutvertojas, galybė savo nepadarė cūdų arba stebuklų, ne tik šiams pagonims, kaipogi karalius liepė stabą per kūno, visų didžiojo dievo lietuvių išversti. Nes tas, kurs jį norėjo sutrupinti, už pirmą kirtį savo į koją didžiai baisiai prasikirto, pagonys tą regėdami sušuko, kokia stiprybė mūsų dievo. Nes tuo tarpu priejas kunigas krikščionis su kirviu dešinę ranką į vardą dievo peržegnojo žeistąjį, kursai tuo jau kėlė sveikas. O atkala užgavo stabą, kursai kaip nebuvęs į dulkes pavirto. Ir tuo jau šviesybė dangiška ant viso tenai surinktos vieto apsireiškė. Kaipogi pagonys tą regėdami būreis bėgo krikštytis, taip, jog neapgalėjo pareidyti nei visų savo išeigų, nei namų begauti, kunigai tik tai, paupy stovėja, šliekdami kryžiškai vandenį ant vyrų būrio, davė vieną visiems vardą – Petro ar Jono, ir taip 300 ar 400 vien kartų Jonu ar Petru paėjo apkrikštytų. Taip pat anšlėkia moteriškų tokį būrį davė joms vieną vardą – Onos ar Elzbietės. Ir taip keliomis dienomis, kiek 10 000 apsikrikštijo. Tuo jau Vilniui per kūno bažnyčią, apie kurią viršiau skaitytojas regėjo, į krikščionų bažnyčią perdirbo ir didį altorių toj pačioj vietoj pastatė, kurioj pagonų altorius buvo, ant kurio amžina ugnis degė. Vyskupas Poznanės tą Lietuvos apsikrikštijimą pranešė popiežiui, kuris tuo jau apskelbė raštą arba bulę, idant kryžeiviai ir miečeiviai amžiną sandarą su lietuviais ir žemaičiais saugotų. Taip ant galo, įspindo linksma saulė ant vyro šventos katalikiškos po tiek vargų ir nelaimio ant Lietuvos krašto. Ir vien kartu išnyko kryžeiviams viltis, pasiklojus apkrikštijimu, Lietuvą užkariauti. Vienok, noris vyra šventa prasidėjo, nes kerštai dar tarp pačių kunigaikščių tebe buvo, kuriuose vokiečiai tikojo, dar kuomet namkare suirusia ūkė Lietuvos ir žemaičių užimti, kaip to jau regėsim. Jo gaila, tapęs karalium Lenkų, nedavė Vytautui Lietuvą rėdyti, kaip jam prižadėjęs buvo, nes Skirgailai, broliui savo tikrajam. Vytautas regėdamas save nukropta, eina vėl prie kryžeivių, su kurių vaiskais atgrįžęs, daugias pilis Lietuvoj užėmė. Jo gaila tą regėdamas perkalbėjo vėl Vytautą, kursai, paklausęs jo antrą kartą, pagrįžo. Vienok tuo tarpu jo gaila, kas kartą daugiau Lenkų į Lietuvą vedė, ir aniems pilis ir stipres vietas atduodamas reidyti save stiprino. Vytautas, regėdamas save nukroptą, ėjo trečią kartą prie kryžeivių su žmona, su vaikais ir su diduomenė žemaičių, kuri jo gailos nekentė ir nenorėjo Lenkų į Lietuvą įleisti. Kad taip Vytautas tiekęs su kryžeiviais traukti į Lietuvą, tuo tarpu jo gaila apgulė Gardiną, kursai nenorėjo nei Lenkų priimti, nei jo gailos prisakymų klausyti. Vietravojo jį jo gaila per kelis mėnesius, nes nieko negalėjo padaryti, jo įgulė didžiai kantriai gynės, kuri ant galo suvalgiusi visus kurgalius ir sušėrusi žirgam supuvusius nuo stogų šiaudus, neapturėdama nei iš kur vilties pagalbos, pasidavė jo gailai. Vytautas antroji pusėj pasitiekę su kryžeiviais traukė į Lietuvą trimis žaromis. Vieną vedė pats Vytautas, antrą mistras miečeivių, o trečią mistras kryžeivių. Tie visi vaiskai ties Kaunu susinėrę visų pirma Trakus užėmė. Pergalėjo kruvinoj mūšoj Karigailą, brolį jo gailos, paskui Vilnių pačią buveinę Lietuvos apgulė, kurią broliai jo gailos, Karigaila ir Narimantas giniojo. Noris kryžeiviai tuo jau sudegino vieną pilį buveinės Lietuvos vienok įgulė ir taip nenorėjo pasiduoti. Ir jo Vytautas drąsiau laužės, jo broliai jo gailos stipriau gynės. Viename išpuolį Karigaila įkliuvo į ranką Vytautui, kursai liepė jį nukirsti ir galvą jo
ant ragotinės pamautą ties pilies angomis pastatyti, idant tuo nugandintų įgulę. Nes kad tas nieko nelietavo, Vytautas jaunesnį brolį Jogailos Narimantą išvadino į vaidą, kurioj maringai jį pažeidęs, liepė už kojų į medį pakarti ir vylyčiomis suvarstyti akivaizdoj įgulės. Vienok su tokiu kraujo praliejimu negalėjo Vytautas į pilį įsilaužti, kurią Maskarauskis, Lenkas, drąsiai gynė ne jau Vilniui, bet irose Vilniaus, kuriuose pačių kareivių kritusių 14 tūkstančių gulėjo. Taip varžydamies Lietuvos buveinę, kareiviai Vytauto ir kryžeivių pritrūko peno, į kurią griovėsi per 3 mėnesius turėjo ne Vilnių, nes jo yras palikti, mažką mažiau nustoja savųjų už Lenkus. Vytautas už vis atstojo gailėdamos Tautvilos, brolio savo, kurį Puškos kulka šalip su pačiu bekalbantį nudaužė. Vytautas paskui patvirtino savo raštus, išduotus kryžeiviams, o žemaičių diduomenė pasirašė kaip įmananti Vytautą gelbėti. Kaipogi tuo jau jam 500 svarų sidabro sudėjo ir daugybė žirgų ir karių atleidusi, daugybės dar duoti reikalaujant žadėjo, idant tik tai galėtų ansai tėvainę savo nuo neprietelių atgauti ir Lenkų nusikratyti. Negana dar buvo Vytautui pagalbos vienų kryžeivių ir miečeivių, kaipogi norėdamas dar didžiau pasistiprinti, artimiau susibendravo su Vasilijum, didžiuoju Maskolių kunigaikščiu, išleisdamas už ano savo vienturtę dukterį Sofiją ir su kunigaikščiu Mozūrų, už kurio tuo pačiu laiku ištekėjo jo sesuo, vadinama Rimgailė. Vildamos, jog jei vieni nenorės jo gelbėti, kiti dar galės būti ano užtarytojais. Taregėdamas jo gailą nusižemino ir atleido siuntinį pas jį Henriką, vyskupą Plocko, norėdamas su Vytautu pasigadyti. Tie metai buvo laimingi Vytautui. Visų pirma, apgulė antrą kartą Vilnių, į kurį įėjęs Drodą, atgieždamas apmaudą už tiek savo nelaimių, leido ant lupinio kareiviams. Kas aprašys tą įsiutimą, kurį tenai jo kareiviai rodė, kai pogi nei amžius, nei lytis, nei grakštumas liūtose širdyse jo kareivių pataikos nerado. Rašytojai tų laikų sako, jog Vilnius tame nulupiny daugiau nukentėjo, nekai būtų 2 atvejų į aną neprietelius vietrą įsilaužęs. Paskui Vilkmergė, kurią jo gailos tarnai su Lenkais giniojo, su žeme sulygino, kuri nuo to laiko neapsikėlė daugiau iš irų savo. Vietovė taip garbinga kitą kartą prekiojanti su Lenkais, gudais, vokiečiais, totoriais ir sūdėme savo prekių turinti. Šiandien jos atgalių vienas tik tai kalnas pilies, pro šalį einant be šmėkšto, po kurio apačia ruduoju keletas 10 aplūžusių trobelių. Tą patį metą užėmęs Naugarduką aiškioj mūšoj pergalėjo savo neprietelius. Kad taip Vytautas stiprinos, vienoj šaly Lietuvos, antroj pusėj žemaičiai, vienas pilis Panemuniuose užėmė jo vardą, kitas ant salų Nemuno esančias išardė. Netenkindamos dar tuo, Vytautas ėmė ne tik tai kardu vienu graudinti savo neprietelius, nes ir Tručyną, kaipogi, mindamas tiek nelaimių savo uždarytų nuo jo gailos ir tiek geradėjišio tėvo Kęstučio po kojų pamintų, Vygantą, savo mylimąjį jo brolį, nutručijo. Kursai, valdydamas Severiją, buvo jau įsižadėjęs jo tėvo klausyti, kaip viršiau regėjom. Skirgaila, antras brolis jo gailos, neapkenčiamas ne nuo vieno Vytauto, nes nuo visų lietuvių patsai galą savo Kijeve pasidarė. Taip Vytautas pergalėja savo neprietelius, vienus kardu, antrus nedorybę, tapo didžiu Lietuvos kunigaikščiu, kurį diduomenė pagal seną apsiejimą pakėlė, o Vasilkas, pirmasis vyskupas Vilniaus, pagal apsiejimą krikščionišką, pašventė katedros Vilniui metuose 1392. Vytautas nužeminęs jo gailą, karalių Lenkų ėmė rimoti, kaip kryžeivių galybę sugraudinti. Kas valandą veizėjo tik tai pragumo, kurio vienok neilgai te laukė, kunigai Latvių arba Vidžemės, varginami nuo miečeivių, kurie jiems atėmė visus jų valsčius, pačius dar be kokios perskyros, prabašius, kanauninkus, pralotus, vyskupus ir patį arkivyskupą, visų vyriausią galvą nuo Zokano, neteisingai kalino. Kunigai, neapsivildami, nei iš kur pagalbos susitarė Vytautui, didžiajam kunigaikščiu Lietuvos, atsiduoti. Kuodėjas arkivyskupas Rygos Zintenas išleido siuntinius į Vilnių, meilaudamas jo, idant
teiktųsi kaip po viešpats krikščionis, priimti juos po savo sparnu ir nuo neteisybių mečeivių uždaryti ir gelbėti. Vytautas siuntinius arkivyskupo su didžia iškilme priėmęs, gelbėti juos pasiėmė ir sandarą metuose 1393 suonų padarė. Noris Vytautas norėjo širdingai uždaryti arkivyskupą ir kunigus nuo nedorybės mečeivių vienok tuo jau į karę stoti su jais negalėjo dėl savo trūkumo naudos ir dėl didumo ir sunkumo karės. Kaipogi pradėti karę su mečeiviais, lygia dalia buvo pradėti karę ir su kryžeiviais turinčiais neapseikimus išdus, kurie visuomet iš vieno kariavo. Kad tuo tarpu nei arkivyskupas, nei kunigai, neturėdami valsčių, negalėjo Vytautą sušelpti kaip reikiant su pinigais. Išdai pačios Lietuvos namkariai buvo su visu ištuštinti. Už vis didžiau, jog broliai, jog Jogailos karaliaus, kurie didžius dalykus ir kraštus rėdė, liepiami Vytauto pagal įstatymus iš savo kraštų atsiųsti duoklę, tai yra donį, į išdą Lietuvos. Ne tik tai jos neatsiuntė, nes dar kaributas rėdytojas Severijos atsakė jam, jog ansai kaip po jo sūnus ir brolis Jogailos nieko neduos Vytautui. Tokiame atsiejime turėjo Vytautas visų pirma sudrausminti neklausančius savo rėdytojus, o arkivyskų pareigos tuo tarpu apleisti. Vytautas, žinodamas, jog turėjo su stipriais neprieteliais kariauti, kuriuos pats Jogaila karalius slapta šelpė, dėl kogi idant pasistiprintų, užtelkė savo posūnį Borisą, didį kunigaikštį Tveris, ir su anuo sandara metuose 1393 trečioj dienoj rugpjūčio mėnesio padarė, viens antram pagalbą ir bendrystę pažadėdamų. Vytautas, tuo jau sutraukęs pulkų žemaičių lietuvių ir susinėrę su kareiviais Boriso, ėjo į Severiją ant kaributo. Jos rėdytojo kursai iš savo pusės buvo taip pat į karę pasitiekęs. Susigrūmė šalys ties vietovę vadinama Nedokovu. Kalugos gubernijoje ant upės Tečės. Mūša buvo didžiai kruvina ir maringa. Abipusi ilgai varžės pergalę, ant galo pats Vytautas su vienu pulku žaliukų vyrų perlaužė sieną neprietelių ir tai pergalę turėjo. Paskui kaributas neapdryso niekame be priešingauti didžiam Lietuvos kunigaikščiui, nes įpuolęs į Naugardą Severijo savo buveinę kuo veikiau ir tvirčiau užsirakino, kurį Vytautas, įkandint varydamas, tuo jau tenai apgulė. Noris pilis buvo didžiai stipri ir kaributas didžiai drąsiai gynės vienok lietuviai ir žemaičiai savo kantrybę ant galų galo vėtrą įsilaužė, išdus ir turtus iš tenai išėmę, patį kaributą su žmona kūdikiais kaip po kalinį iš Vilnių parsiuntė, o Severija su Lietuva sunėrė. Pagailęs paskui Vytautas, mylavimo kunigaikščio Rezanės, uošvio kaributo, ne tik tai jį iš kalinio paleido, nes dar Podolijoj ir Volyniai pilis, vadinamas Bratslavu, Vinica, Sokolecu, jam valdyti davė. Pergalėjęs taip kaributą, atsisuko Vytautas ant Vladimiro, rėdytojo Kijevo, ant kurio įpykęs jam ne tik tai, jog jam duoklės nedavė, nes jam esančiam pas kryžeivius visų didžiausiai steigė, idant netaptų Vytautas didžiu Lietuvos kunigaikščiu, kaipogi Gardino, Bresto, Suražo pilis, Vytauto dalykė esančias buvo užėmęs. Įėjęs Vytautas į dalyką Vladimiro, keliose mūšose jį pergalėjo, o pilis, Ovručo, Žitomiro, vietra įsilaužęs visą kraštą užėmė ir kunigaikštį Alšėnų Algimantą, savo bendrą ir tarną laimės ir nelaimės, Kijeve rėdytojų perdėjo. O Vladimirui, paklausęs maldos jo brolio, pilį vadinamą Kopyliu, su apykarta valdyti davė. Noris pats, nesuklausančių rėdytojų Vytautas, tik tai vieną Teodorą Karijotą, rėdytoją Podolijos, bet turėjo pergalėti, vienok negalėjo bebengėti karės su anuo, nes reikėjo grįžti namų gelbėti. Regėjom viršiau, jog Vytautas buvo padaręs sandarą praėjusį metą su arkivyskupu Rygos mėčeivius kariauti. Dasi žinoja tą, kryžeiviai, rugojo ant Vytauto ir tikojo tik tai pragumo karę su juo pradėti, kurio neilgai te laukė. Kaipogi Švitrigaila, negalėdamas ansiturėti Lietuvos didžių kunigaiščių, atėjo pas kryžeivius pagalbos mylauti, kurią jam anie tuo jau prižadėjo, vildamos tuo žygiu Vytautoje atmonyti ir Lietuvą užkariauti. To dėjęs didis mistras, suėmęs daugybę kareivių, ėjo su Švitrigaila į Vilnių. Visų pirma, nuteriojusi panemunius,
ir kelias pilis užėmusių traukė į vidurį Lietuvos. Vytautas pargrįžęs iš karių gudų, negalėdamas į aiškę mūšą stoti su neprieteliais, Vilniui užsirakino, kurį iš Švitrigailas su kryžeiviais tuojau apgulė. Kas aprašys tą kantrybę, su kuria tenai lietuviai žemaičiai gynės? 2 mėnesių kryžeiviai, dieną ir naktį be perstojimo griaudamies, niekaip neįsilaužė. Ant galo Švitrigaila, neapstengdamas narsybę nieko padaryti, leidos ant nedorybės. Kaipogi vienas jo įtikimas tarnas, pasiklojęs pabėgių nuo kryžeivių, įėjo į Vilnių ir slapta perkalbinėjo gudus kunigus, kurių patsai Švitrigaila tikėjimą išpažino, idant greunantis kryžeiviams, anie uždegtų vietovę ir pilis. Kunigai tą pasiėmė ir buvo jau su visa patiekę, tuo tarpu iš tų pačių kunigų gudų vienas išreiškė Vytautui, kursai vilti neprieteliams ir tame daiktė išnaikino. Taip Švitrigaila, neapstengdamas nei gale, nei nedorybė įsilaužti ir trūkdamas peno, atstojo. Vytautas tuo tarpu įkandin vijo paeinančius kryžeivius ir ant puolės tarp versmių mažne visus sumurdė taip, jog aiškiai galėjo girtis pergalėtoju. Tą patį metą kryžeiviai, norėdami atmonyti savo nuopolį, tuojau pargrįžę su viena dale Marčelka jų Tetingeris vieną Lietuvos kraštą nuteriojo. Su antra dale Kamendotas Karaliaučiaus Konradas Jugingenas, brolis Mistro, Žemaičiuose Varnius ir Raseinius nudegino, o su trečia dale Koborgas Kamendotas Balgos, Drogičina ir jo apygardas plačiai platesniai nuplėšė. Nestovėjo veltui ne Vytautas, kaipogi su rimtais pulkais ištraukęs į prūsus, Intersburgo pilį su žeme sulygino ir apygardas plačiai platesniai į kūlį ir vandenį apvertė taip, jo kryžeiviai dėl užtarimo savo krašto turėjo Lietuvą ir Žemaičius palikini namo grįžti. Sudraudęs Vytautas, toj pusėj savo neprietelius grįžo į gudus neklausančių rėdytojų kariauti. Kaipogi ištraukė į Podoliją ant Karijoto, nes tenai iki besusitikdamas su neprieteliu, pilis Braslavo, Smotričės, Zvenigorodo ir Skalos užėmė. Ant galo atėjęs ties Kamenecu, kuriame Karijotas buvo užsirakinęs, apgulė. Būt galėjęs tenai Karijotas ilgai turėtis, nes netaikos jo kareivių paskubino Vytautui angas pilies atdaryti, į kurias įėjęs išdus atėmė, Podolija vėl su Lietuva sunėrė. Vytautas noris pasidarė tokiomis pergalėmis viešpačių visų pietinių gudų, vienok negalėjo dar Lietuvos ūkiškai rėdyti, kaipogi buvo dar daug neprietelių, kurie skaugėjo jo didybės. Dėl to reikėjo juos graudinti, nenamie linksmintis tarp savo tarnų ir bendrų. Kaipogi Švitrigaila išgirdęs mirus savo motiną, kunigaikštienę Vitebsko, žmona didžio kunigaikščio Lietuvos nabaštiko Algirdo, ir norėdamas jos karšinčium tapti, nuo kryžeivių pasmiečiaivius persikėlė ir jų pagalbos meilavo, idant padėtų karšinčystą motinos, jos, tai yra kunigaikštystą Vitebsko, atgauti, kurią jau jo gaila karalius Lenkų buvo užėmęs ir savo rėdytojus perdėjęs. Kad taip Švitrigaila mėčiaivius sau telkė, tuo tarpu Vytautas tą patį metą sandarą padarė su Ditrichu, garsiu vyskupu Derpto, kursai ketėjo visus mėčeivius iš visos Latvių žemės išbrukti. Kaipogi Vytautas, surėdęs kareivius, traukė į Latvių žemę ir aną baisiai nuteriojas, į Dinaburgo pilį vėtrą įsilaužė. Išėmęs iš tenai neapseikimus išdus ir gerybės į Lietuvą įsiuntė. O patsai sudraudęs tuo žygiu mėčeivius, sukos ant Švitrigailos, kursai su pagalba baltųjų gudų, buvo jau įėjęs į Vitebską ir tenai Vėsna rėdytoje jo gailos, gyva nuo mūrų pilies liepė nustumti. Tuo tarpu Orša ir kitas pilis užėmęs, patsai kunigaikščių Vitebsko pasidarė. Vytautas įkandin jo eidamas į pilį Oršos vietrą įsilaužė, iš tenai nuėjo į Drucką, kurio kunigaikščiai, noris pirma šelpė Švitrigailą, nes išvydę pergalėtoje Lietuvos, turėjo noris iš nenoro Vytautui pasiduoti, nekaip prasto galo su Švitrigaila laukti. Atėjo dar tenai ant pagalbos Vytautui kunigaištis Smolensko Jurgis Svetoslavičius, kaip po tarnas Lietuvos, su kurio kareiviais Vytautas pasistiprinęs traukė ant Vitebsko, kuriame Švitrigaila buvo užsirakinęs ir tenai jį apgulė. Gynės Švitrigaila kantriai ir drąsiai su gudais. Ir Vytautas per visą mėnesį griaudamos
vos ne vos žemąją pilį te užėmė. Vieno gyventojai palikini žemąją pilį persikėlė į aukštąją ir tenai dar gynės su Švitrigaila. Nes tokia daugybės vietos susikimšusi pradėjo trūkti peno, kurio Vytautas į pilį nebileido. Žmonės, neapturėdami ką bemisti, pradėjo mirti. Paskui rados kerštai ir netaikos tarp kareivių Švitrigailos, kurios atdarė kelią Vytautui į pilį, kursai vėtra įsilaužęs ir Švitrigailą patį suėmęs į gelžinius įdėta jo gailai, karaliui Lenkų į Krokuvą ir jo buveinę nusintė, o Drucka, Orša ir Vitebska su Lietuva sunėrė. Grįžo jau Vytautas namie linksmindamos iš savo pergalių, kad kelį pajuto, jog Jurgis, kunigaikštis Smolensko, kursai jam talkino tame žygį, pareidamas nekurias pilis Oršos apykartose užėmė, dar mojavo patį Vitebską ir Oršą su pagalba Olego, kunigaikščio Rezanės užimti. Vytautas grįžta į Smolenską, kursai, nevildamas atsiturėti, jam pasidavė. Vytautas, idant nukankintų Jurgį už jo atkaklumą, glebui Smolenską valdyti duoda, kursai prisiekė Vytauto klausyti ir kasmetą jam duoklę duoti. Vienok neteisybė glebo sugražino vėl Vytautą į Smolenską, dar iki namo neparėjus, kursai paikinamas nuo Olego, nenorėjo po valdžia Vytauto būti ir jam duoklę duoti. Ta išgirdęs Vytautas, apen grįžta į Smolenską iš paikusių kunigaikščių drausti, nes ten eidamas paskelbė, jog traukia ant Tamerlando garbingo karvedžio totorių. Glebas, tikėdamas į tą paskelbimą, atėjo į jo bazą, kursai jį meilingai priėmė. Glebas tą regėdamas, nieko nesibijojo. Kad visi taikiai buvo, nei kareiviai glebo sutraukti, nei angos pilies uždarytos. Vytautas tuo tarpu užturi glebą savo bazę ir eina į Smolenską. Gyventojai regėdami tą atmainą tarė, jog su žinia jų kunigaikščio, didysis Lietuvos kunigaikštis tą darė. Dėl togi jam nepriešingavo. Vytautas atėmęs glebui kunigaikštystą Smolensko, su Lietuva sunėrė ir du karvedžių, arba generolų Jomantą ir Boreikį rėdytojais tenai perdėjo. Vienok ir glebo su visu nepleido, duodamas jam valdyti pilį vadinamą Poloną. Besant Vytautui Smolenske, atėjo tenai jo pasveikinti Vasilijus, didysis kunigaikštis Maskolių, žentas Vytauto, kurį pasiėmė su iškilme ir apdovanojas, rubežių ženklino savo valdystų. Lietuva tuo kartu buvo didžiai plati, kurios rubežius nuo vietovių Velykija Lukį, Karačevo, Volchovo, Belevo iki Moldavijai ir Galicijai iš vienos pusės tesės, iš antros pusės ant upės Okos bengės. Vienu žodžiu, visa pietinė Gudija valdžioj lietuvių buvo pačius tik tai šiaurės gudus bevaldė Maskolių didis kunigaikštis, nuo kurio valdystos rubežavo tos vietovės Možaiskas, Borovskas, Kaluga ir Aleksinas. Tame dar pasiregėjime Vytautas su Vasilijum sutarė ant daikto totorius kariauti. Taip sandaraujant Vytautui su Vasilijum, Olegas kunigaikštis Rezanės, paikintojas glebo, norėjo Vytautui už Smolenską atmonyti. Todėjas, paėmęs savo rimtus pulkus ir susinėrė su kitais kunigaikščiais, traukė į dalyką Lietuvos, kurį baisiai baisesniai nuteriojo, kaipogi ne tik tai augusių skirto laukan, nes seniems ir kūdikiams neperleido. Ta pajutęs Vytautas išsiuntė ant jo savo garbingą karvedį Lengvenį, kunigaikštį Mstislavlio. Kursai pergalėjęs Olegą daugiose kruvinose ir maringose karėse užėmė jo visą kraštą, esantį tarp upių Okos ir Dono. Nutildęs Vytautas Olegą išleido antrą savo karvedį Algirdą su viena dalia savo kareivių ant totorių, gyvenančių anapus upių Dono ir Volgos, kurie tų laikų buvo garbingais ir smarkiais, kaipogi, lupdami ir Donis rinkdami, buvo atėję iki pat Kijevo. Tuos Algirdas persikėlęs per Dono upę, kruvinoj ir aiškioj mūšoj pergalėjo taip, jog trys chanai arba jų karaliai karvietei paliko. Grįžo Vytautas namo į Lietuvos buveinę ne tik tai pergalėtojų gudų, nes ir pačių totorių. Tokių pergalių Vytauto garsas nuklydo ne tik tai iki krikščionų karalių ir viešpačių, nes ir iki pačių totorių, kurie susivaržė vyresnybę ir negalėdami viens kito pergalėti, ėjo Vytauto pagalbos meilauti. Totorių tauta garbinga ir stipri, tuose laikuose mirus Tamerlandui, rados didžiame sumišime, kaipogi karvedžiai Tamerlando, norėdami kiekvienas tapti didžiu chanu,
tai yra viešpačių, vyresnybė susivaržė. Tochtamyšas, negalėdamas pergalėti Timūro, atėjo pagalbos mylauti pas Vytautą, kurią Ansa jam prižadėjo. Kaipogi noris Vytautas, tiekė seniai jau ant totorių, vienok negalėjo tuo jau ant jų traukti, nes reikėjo pirma namus nuo neprietelių uždaryti. Todėjasis ėmė didysis kunigaikštis Lietuvos sandarauti su didžiuoju mistru kryžeivių, kursai iš pradžios ne visai ten norėjo gadytis, kaipogi reikalavo įdant Vytautas, prisiektų ir ustovius duotų, vieno kansai nei vieno, nei antro nenorėjo daryti, tardamas, jog mistras turi jau ustovius iš Lietuvos duotus, o vyskupas Vilniaus prisiekė popiežiui, jog ir paskuojai pagonys bus apkrikštyti, stigavodamas, jog, kaip dabar pakajus yra, taip ir ilgiau bus ansai užlaikomas. Norėjo dar Vytautas sutaikinti mistrą kryžeivių su Ditrichu, vyskupu Derpto, nes tuo tarpu žemaičiai, nenorėdami pasiduoti kryžeiviams, plačiai platesniai jų kraštus sariojo. Noris Vytautas stigavojo, jo kanėjų klausys, vienok mistras didžiuodamos nei ugadų tarp vyskupo priėmė, nei Vytauto stigavojimui už žemaičius tikėjo, tardamas. Ansai pats, Vytautas, nei jo bočiai negalėjo suvaldyti to krašto apaugusio giriomis, kurį jau mums seniai popiežius ir ciesorius padovanojo, įdant tenai tikėjimą krikščionišką užtvirtintumėm. Ne tik tai vieni kryžeiviai kaulijos su didžiuoju kunigaikščiu Lietuvos, nes atsirado dar daugiau jo neprietelių, kaipogi karalius vengrų Zigmantas skundės visam pasauliui, jog Vytautas kariauja ir pergali kasdieną pagonis, totorius ir krikščionis, įdant galėtų paskui visus užkariauti. Visa Vokietija linksėjo, įdant Vytautą įpainiotų į karę su kryžeiviais ir lenkais. Tardama, jog ansai deda į pilis savo gudus, pagonis, totorius, bendrauja su turkais, karaliaus lenkų neklauso, pats norėdamas Lietuvos karalium tapti, karūnos nuo popiežiaus meilauja. Pati Jadvyga, karalienė lenkų žmona Jogailos atleido gromatą Vytautui, tardama, jog Jogaila su Ana pačiuodamos užrašė jai vainikų Lietuvą ir gudus, dėl togi meilauja Ana savo devieries, įdant ansai jai duoklę arba donį atsiųstų. Įgavęs tą raštą Vytautas neišpasakytai supyko, ir tuo jau visai Lietuvai ir žemaičiams sueima užsakė į Vilnių, kuriame tenai akivaizdo visų tėvūnų ir siuntinių patsai perskaitė tą gromatą lenkų karalienės ir klausė, kuomet lietuviai duoklę arba donį lenkams mokėjo. Tėvūnai ir siuntiniai jam atsakė, jog mes buvom liuosi tauti ir esam, donės lenkams nemokėjom, nemokėsim. Regėdamas Vytautas, jog jo gaila, patsai skaugėja, jam jo garbės ir didybės neaptruko su kryžeiviai sandarą babengti. Kaipogi brolį savo tikrąjį, Sigizdą arba Sigizmundą, kaipo užstovį kryžeiviams atdavė ir žemaičių žemę jiems vėl užrašė, kuriuos anie ėmė savotiškai rėdyti ir pilis savo iš naujo dirbinti, kurie žemaičiai buvo išvertę. Kurie vienok daugiau girdėjo savo neižengiamose giriose rėdą kryžeivių, ne kaip jos datyrė, kaip tu jau regėsim. Didis kunigaikštis Lietuvos, taip apsitvirtinęs sandarais nuo savo neprietelių, tiekės į karę ant totorių. Veikiai sutraukė rimtus pulkus lietuvių, žemaičių ir gudų. Kryžeiviai patys, rodydami jam savo gerą širdį, atleido jam 500 ricelių viename plėne aprėdytų. Jo gaila, noris jo žmona duoklės nuo Vytauto reikalavo, ansai pats vieno, pasiklojęs bendrystą, atleido jam lenkų keletą tūkstančių. Kursai turėdamas tiek karių traukė ant Timūro, Valdimero arba viešpaties totorių, kursai tuo jau atleido siuntinius, meilaudamas Vytauto įdant Tochtamyšą jam atduotų, nes Vytautas siuntiniams atsakė, einu aš su anuo pasiregėti. Persikėlęs Vytautas su savo vaiskais per upę Sula ir Korolą, pamatė prieš ant skardžių upės Vorkslos Timūrą bazuojantį. Daugiau norintį pakajaus, ne kaip karės, kurios ansai, kaip sakau, norėdamas nusikratyti, vėl atleido savo siuntinius ir tarė. Teiraujuos, šviesiausias viešpatie tavęs prišto tos karės. Aš į tavo rubežių niekuomet neįžengiau. Vytautas jo siuntiniams atsakė. Aukščiausias tiekia man valdžia ant viso pasaulio, tegul bus Timūras mano sūnum ir tarnu arba vergu. Timūras ir po tokio atsako širdingai norėjo ant pakajaus suderėti ir didžiam kunigaikščiui Lietuvos
pripažino vyresnybę ant savęs ir duoklę kas metą pasiėmė ją mokėti. Nes didis kunigaikštis Lietuvos nesitenkino tuo, norėjo dar įdant totoriai, kaldami pinigus savo, jo veido apžymėtų. Timūras meilavo nuo Vytauto 3 dienų apsidumoti tame daikte, o tuo tarpu buklus totorius siuntinius su dovanomis Vytautui laidė, lūkurdamas ateinančios pagalbos nuo savo karvedžių arba generolų. Kaipogi Timūras nenusivylė tame dalyke, atėjo jam ant pagalbos garbingas karvedys Tamerlando vadinamas Ediga. Tas išgirdęs kalbant apie pakajų atsakė, aš veli juos mirti ir tuo jau leidos į paupius vorkslos, norėdamas pasiregėti su didžiu kunigaikščiu Lietuvos, kuriam tarė, kantrus kunigaikšti, Hanas mano viešpats, teisingai tave pripažino savo tėvų, tu žana esi senesnis, nes jaunesnis už mane. Dėl togi nusižemink, būk tarnu mano ir pinigus Lietuvos apžymėk mano veidu. Ant to Vytautas supykęs liepė vaiskam savo per vorkslą keltis ir ant pačių jo skardžių stotis. Nekurie karvedžiai jo, regėdami nesuskaitomas gaujas totorių, linkėjo didžiam kunigaikščiui, idant geriau sandarautų, nekaip kariautų su neprieteliais, kursai ir pats abejutinių rodės. Ir Ediga nebuvo tolimų nuo pakajaus vienok daugiau buvo už vis tarp jaunuomenės, kurie mūšos muštynės geidė. Kaipogi vojevoda Ščiukovskis, lenkas, regėdamas abejojant į Vytautą, tarė jam. Šviesiausias kunigaikštis, jei nenori mirti, gailėdamos savo jaunos ir grakščios žmonos, leisk bent mums ar mirti, ar tuos būrius, netikšių išgainioti. Ta išgirdęs, didis kunigaikštis Lietuvos liepė trimitus pūsti į mūšą, kuri prasidėjusi 12 dienoj šilo mėnesio metuose 1399. Lietuviai iš pirmo vylės daug pagalbos turėti savo puškose, nes tas ginklas tuose laikuose nebuvo taip gerai pritinkas kiekvienam atsiejime. Kaipogi negalėjo nei atsisukti veikiai, nei nuveizėti, nei iššauti, taip kaip jo neprieteliai didžiai toli būdami nuo puškų, galėjo jas antpulti iki niekarto neiššavus. Pirmajame susirėmime totoriai, negalėdami išturėti smarkumo lietuvių, buvo pradeda gurti, nes tuo tarpu Timūras ištiesinę savo sieną apsiautė nuo visų pusių lietuvius ir kuo narsiau ėmė gulti ant jų, kurie, noris tokioj paskutiniai būdami, visur dar neprietelius graudino, stebuklus savo kantrybės ir narsybės rodydami. Vytautas patsai visuomet prieš akį sienos skraidydamas, vienus drąsino, kitus stiprino, o visur neprietelių skynė. Ant didesnės nelaimės lietuvių susijaugė jų jotis su pėšėisiais, kurie, nepgirdėdami tranksmų žirgų, nei balsų trimitų, nei vyresniųjų, o nuo visur graudinami nuo totorių, išguro ant galo. Ščiukovskis pirmasis iš karvietės paskrėjo, tarp lietuvių retas kursai beliko, 74 patys kunigaikščiai karvietėj paliko. Vytautas pats greitumu savo žirgo gyvybą be užlaikė. Totoriai gavę tokią pergalę, įkandinvydami lietuvius iki Kijevo atsirėmė. Kursai, norėdamas jų nusikratyti, 3000 rublių atsipirko, o klioštorius, vadinamas Pečiora, ypačiai 300 rublių duodamas išliuosavo. Totoriai tuo pačiu žygiu nusarioja Lietuvos dalykus iki Lucko su neapseikimu grobiu pagryžo namon. Kryžeiviai tuo tarpu susinėrė su kryžnešiais, kuriuos dar kunigaikščiai Geldrijos ir Lotaringijos buvo atvedusių pagonių krikštyti, kariavo žemaičius, kurie, nenorėdamės jiems pagal prižadėjimą Vytauto pasiduoti, drąsiai liejo kraują už savo liuosybę. Didysis kunigaikštis Lietuvos, pagryžęs į Lietuvą, be karių ir naudos, su visų negalys idant nebūtų dar įtariamas nuo kryžeivių, jo kansai žemaičių slapta paikino, patsai, kaip jų bendra susinėrė su kryžeiviais, padėjo jiems kariauti žemaičius, visų didžiausius savo tarnus, kurie iki atgaunant Vytautui Lietuvos sostą apšiai liejo už jį savo kraują ir paskutinius katikus šelpė, idant jį, kaip noris išgelbėtų. Nes Vytautas tuo kartu visą tą rodos užmiršęs. Kaipogi iš vienos šalies mistras ir kryžnešiai kruvinai draskės maringose mūšuose su žemaičiais, degindami jų paskojus namus ir visą į kūlį ir vandenį versdami. Iš antros pusės Vytautas, susinėręs su komendotų ragainės,
teriojo antrą šalį žemaičių, degindamas ir suimtuosius kareivių žemaičių siūsdamas vokiečiams į vergus. Žemaičiai, išlieja upelius kraujo už savo liuosybę neapstengiant galo sugraudinti savo neprietelių, nes turėjo duoti kryžeiviams savo užstovius, žadėdami jokių klausys ir už savo valdymerus turės. Įgavęs pergalę, mistras tai žodžiais nurašė ciesurių gromatą. Dviem nedėliom, tarė, užėmėm pagonių kraštą žemaičių ir išdeginom, užstovius išgavom ir daugybės krikštytis prisukėm. Didis kunigaikštis, idant didžiau galėtų pasikloti savo bendrystą kryžeiviams, leido jiems naujas pilis dirbinti, o žmoną savo išleido į prūsus, šventos Barboros ir šventos Kotrynos stebuklingos lankyti ir apžadus pildyti, kurią didis mistras visur ir su visų didžiausia iškilme ir išeiga priėmė ir vaišino, kaip ogi kryžeiviai tą regėdami, vylės amžiną pakajų su didžiu kunigaikščiu užlaikyti. Žemaičiai, noris pergalėti, nenorėjo vienok vokiečiams vergauti, kaipogi atentį metą žiemos vidu 4000 giminių apleido savo namus ir į Lietuvą įsidangino. Ta patį padarė ir kitos giminės, gailindamos pagalbą nuo Vytauto. Kryžeiviai taregėdami rūgojo ant Vytauto, jo kansai jų padonuosius paikina, kursai jiems atsakė. Sandaruose nėra parašyta, jog liuosi žmonės negalėtų gyventi, kur sau tinkami. Ant galo tarė, jog ansai anų neužturi. Dėl didžių speigų ir gilios žiemos didis mistras negalėjo nei kareivių į žemaičius įsiųsti, nei su didžiu kunigaikščiu Lietuvos regėtis. Vienok siuntinius savo įsiuntė, kuriuos Vytautas priėmė su iškilme, per 5 dienas kaip į manas vaišino, visaip trukindamas, iki atsaką jiems davė. Tuo tarpu įsiuntė ginklų žemaičiams ir rumbaudą savo karvedį 1.5 dienos pirmiau nekaip atsaką siuntiniams kryžeivių davė. Žemaičiai įpykę ant kryžeivių už praėjusias savo galžudes, it nesavy įpuolė į jų kraštą, ką sutikdami, tą į kūlį ir vandenį vertė, atmonydami tą, ką patys buvo datyrę. Kaipogi naujas pilis kryžeivių savo žemė esančias su žemė sulygino, daugybė simtinių vokiečių į Lietuvą parvarė, kuriuos aiškiai būt tame apmaudę visus išžurdoja, kad tik tai nebūt gailėję savo užstovių pas kryžeivius esančių, kaipogi, vildamies kaliniais vokiečių savo užstovius išliuosuoti, paliko jiems gyvybą. Didis kunigaikštis Lietuvos, nebūdamas dar su visu atsigavęs iš nuopolio vorkslos, negalėjo dar aiškiai kipti į kryžeivius, patys lenkai rados jam pavojus. Todėjas norėjo kiek tiek apsitvirtinti ir atėjus tą metą Jogailai karaliui Lenkų į Vilnių sandarą su anuo padarė ir apsirašė. Jei Vytautas mirs be vaikių, visa Lietuva teks Lenkams. Jei Jogaila mirtų, nelikdamas vaikų, Vytautui arba jo sūnums teks Lenkų karalystą. Ant galo, prižadėjusiu viens antram pagalbą, prisieka sandarą patvirtino. Kryžeiviai įgavę nuo žemaičių, kaip viršiau regėjom užstovius, nemeilingai juos vargino. Kaipogi, turėdami daugiau nei 200 jaunų jaunesnių žemaitėlių, nuo visų didžiosios kilties, tai yra sūnus kunigaikščių, tėvūnų, ir lupatais juos apdarydinę, liepė vieniems gyvulius ganyti, kitiems stelingiuose arklius pagręsti. Vienok Anderlau kamendotas ir buvusis rėdytoje žemaičių žmogus gudrus. Pagrįžęs linkėjo saviesiems įdant užstovių žemaičių, atėmęs nuo tėvų mažus kūdikius, pas save mokytų anuos vokiškai ir į savo apsėjimus gudintų, kurie taip užmirždami savo kalbą ir apsėjimus, savo bočių prabočių, taptų vokiečiais ir bendrais kryžeivių, veikiau krikštytųsi ir linksmiau jiems vergautų. Pagyrė visa vyresnybė, tą rodą ir buvo sutarę jaunus žemaičius auginti pas save. Nes kad tokį galą tiekė kryžeiviai užstoviam žemaičių ir kas antrą didžiau juos vargino visokiomis galžudėmis, Konradas, didis mistras, vildamos nugandinti žemaičius, kurie, kaip sakiau, ginklavos ant kryžeivių, liepė apkalti jų užstovius, kurie vienok velijos kaliniai mirti, nekaip taip gėdinami būti. Kaipogi vieni tame rūpesny, tomis pačiomis karomis, kuriomis jų nuogi dengė, užsismaugė. Kiti tais pačiais gelžiniais, kuriais apkalti buvo, pasikorė.
Išgirdę žemaičiai tokias galžudės savo užtovių suskato kuo didžiau ant kryžeivių ginkluotis. Kaipogi tuo jau pilis kryžeivių ant puolę, kurias buvo žemaičiuose vėl išdirbinę, su žeme sulygino, kunigus ir zokaninkus vokiečių išbruko laukan, bažnyčią sugriovinę, regis, jog viena tik tai Šiaulių bažnyčia tuo rūstu laiku iki šiai dienai beužliko. Užstovius kryžeivių apkalė ir Skirvailą, savo kunigaikštį arba karvedį, pirmą išbruktą nuo kryžeivių, apen pervadino. Kas aprašys tenai tą meilę, vienybę, kantrybę ir drąsybę, kurią žemaičiai toj rūstoj dienoj rodė, regėdami usileidžiančią savo liuosybę į tana šviesią saulę. Nė viensai nesigailėjo savo turtų, davė pinigus, kurs tik tai beturėjo. Žambrius, dalgius, akiečias kalė į kardus ir agotines, palikdami dirvas medėms augti. Pačios motriškosios savo perlus, žemčiūgus, nuo galvos nusegusios, į pinigus kaldino, idant tik tai ūkę savo išgelbėtų. Visi ir viens antram prisiekavo, jog pirmiau mirs, nekaip vergais taps. Ant galo, norėdami parodyti visam pasauliui ir ateinančioms kartoms, jog neteisingai yra žudomi nuo kryžeivių, o vien kartu palikti savo minavonę, jog iki paskutinio gynė liuosybę savo ir priturėti nuo kryžnešių tvanus, kurie kasdieną plūdo ant pagalbos kryžeiviams, todėjas jie apskelbė garbingą raštą lotyniškai ir vokiškai, kurį čia, kaip po aiškų ženklą, nelaimių žemaičių, žodį į žodį perdėjau. Išklausykit, išklausykit jūs viešpačiai, dvasiški ir ūkiški, balso mūsų prapuolusių ir imkit mus taikiau kankinti. Mes esame liuosi žmonės, didžios kilties, visą tą nori mums išplėšti šiandien kryžeiviai, nenori anie mūsų dūšios išganimo, nei mūsų moko pažinimo tikro Dievo, nes tik tai pasikloja mokymų švento tikėjimo, nori užimti mūsų žemę, mūsų turtus, taip, jog mes tapę šiandien vargdieniais, turim rinkdamies, lubdami ir muždami mūsų vargingą gyvybą užturėti. Kaip tokie drįsta save broliais vadinti, kaip tokie gali mus krikštyti? Kas nori kitą mazgoti, tas patsai turi čystų būti. Prūsai seniai jau yra krikščionimis vienok, nieko nežino apie šventą tikėjimą, kaip jai pagonimis būdami. Nes kad kryžeiviai sarioja svetimą kraštą, tuo kartu siunčia prieš akį prūsus. Idant anie savo kraują pirmiau išlietų. Vienok. Tuo anie dar nesitenkino, plėšė ir degino bažnyčias, pikčiau už turkus, kurie juo kankina žmogų, tuo didžiau džiaugias. Kam mums krikšto? Mes galim ir be krikšto lygus prūsams būti. Iš pamažo mūsų nelaimė prasidėjo, nes kasdieną ana augo. Visus javus ir bartis tie broliai mums atėmė, nuengė nakties darbais mūsų pečius, nuo gimimo liuosus ir visus vargdienių žmonės neišsakytais lažais apsunkino, užginė mums mūsų pačių giriose medžioti, ežeruose, upėse, žvejoti ir su svetimais kraštais prekioti. Kas dar mums širdilingesniu yra tas, jog kas meta įmano mūsų kūdikius kaipo užstovius ir vargina juos be jokio susimilimo taip, jog iš 200 ne vieno nebliko, kuriuos jų motina galėtų pasidžiaugti. Mes kluokiam, išklausykit mūsų tie, kurie teisybę myli. Mes daugiau verkiam, ne kaip kalbam. Anie mūsų diduomenę vienus išvedę apvergė, kitus su jų žmonomis ugnį sudegino už tą, jog anie savo kūdikių nenorėjo jiems atiduoti. Mūsų jaunas seseris ir dukteris atgrobė mums pergalę. Tie, sakau, žmonės, kurie kryžių ant krūtų dėvėja. Kad mes aniems guodžiamės, anie vadina melagystą tą, kas yra visiems žinoma ir ką mes galim darodyti. Kaipogi viensai mūsų tėvūnas, vadinamas Kirkutis, didžiosios kilties turėjo savo grakščiausią dukterį, kurią broliai kryžeiviai iš rankų tėvui išgrobę norėjo išžarginti. Dar jos brolius, norinčius užtaryti aną nuo užgėdinimo, pačius nuzurdojo. Visigina, kitą ūkininką didžios kilties išvarė į prūsus su pačia, su kūdikiais, taip pat nužudė. Smulkio namus, su apygarda nudeginę, gyventojus jos iškirto, vos patsai gyvas bei sprūdo. Antrą bajorą Sungailą išvedė į prūsus, apvergė, o turtus gerybės jo savo atėmė. Klausykit, krikščioniški viešpačiai, mes nieko negalim viltis nuo tų brolių, negu to,
jog anie mūsų nekaltų krauju suteptų savo kalavijus. Tapom jau krikščionimis, vienok, neturim mūsų žemėje nei vienos bažnyčios, nei vieno kunigo, kursai mus mokytų švento tikėjimo. Dėkavojam tik tai didžiajam kunigaikščiui Lietuvos Vytautui ir Lenkų karaliui Jogailai, jog anie mus nekuriuos išmokė švento įtikėjimo. Susimilkit ant mūsų, krikšto klūkiam. Minėkit, jog mes esam žmonės, negyvuliai, kuriuos gal parduoti, mainyti, dovanoti, nes esam sutvėrimu Dievo išmintingu ant jo paveikslo sutverti ir liuosybę apdovanoti, kurią norim užturėti iki paskuojo ir ana džiaugtis, kaip po visų didžiausia Dievo dovana. Dėl togi šaukiamės pas tėvą šventąjį įdant mus, per Lenkų vyskupus teiktųsi priimti, įskreitą bažnyčio šventos, kaipogi trokštam būti apkrikštytais, vienok nesukrauju. Garsas tų ašarų žemaičių nesugaudė ne tik tai visose buveinėse krikščioniškų viešpačių Europos, nes rūmuose ciesvoriaus ir paties popiežiaus. Kryžeiviai, norėdami uždengti savo nedorybę, išdavė vėl raštą, atsakydami jiems, kuriame taip tarė. Žemaičių tauta turi didžiai tamprų sprandą ir visuomet atkakliai daros, dėl togi ėmėm nuo jų užstovius, kuriuos apkrikštijom ir geriau anuos užlaikom, ne kaip jų pačių tėvai. Lygia dalia 80 senų žemaičių, kurie vaikus savo į Marijamburgą atnešę buvo apkrikštijom pačius ir jų vaikus. Turėjo būti verkiama diena, jog iš žemaičių reikėjo vaikus nešti krikštyti į Marijamburgą. Buveinė kryžeivių, tai yra 60 trūkių arba mylių. Badoj esant, 40 tūkstančių auksinų nusiuntėm jiems, davėm javų ir gyvulių. Visuomet mes su anais meilingai ir bendringai apsiejom, anie gali sakyti tą, ką nori. Tas velnės Vytautas paikina tuos senus žalčius, žemaičius, kurie bažnyčias ir pilis su žeme sulyginę švento Mykolo abrozdą, tai yra paveikslą pastatę už cielių šaudė. Už tokią jų atkaklybę mes sudraudė manumas, nes visuomet teisingai rėdom. Vienok, kryžeiviai, negalėdami atsakyti ant kiekvieno punkto rašto žemaičių, negalėjo lygia dalia ir savo nedorybės prieš svietą uždengti. Vytautas pats dar rašė gromatas pas vokiečių kunigaikščius, meilaudamas juos, idant nebleistų daugiau kryžnešių ant pagonių ir nešelbtų kryžeivių, kurie užmiršė, jog patys žmonėmis yra sunkiai sunkesniai savo naujus padonuosius žudė ir vengė, kurie nebišturėdami jų gal žudžių, pas mane į Lietuvą atsidangino, pataikos ieškodami. Vytautas noris guodė, raštai žemaičius vienok negalėjo jiems padėti jų liuosybės ginti, kaipogi reikėjo drausti išpaikusių gudų kunigaikščius, kurie jo nebnorėjo beklausyti. Tuo pačiu laiku Svetoslavičius, buvusysis Smolensko kunigaikštis, mindamas pirmą nuopolį ties Vorkslą, o dabar regėdamas Vytautą įpainiotą į karę su kryžeiviais, tarės visų geriausią pragumą turys dėl atgavimo savo kunigaikštystės. Todėjas, pirmiausiai įėjo į Smolenską, nekaip Vytautas paskubėjo jam ant pagalbos ateiti, kursai radęs tenai gyvenančius savo pusės išbudelėtus nuo Svetoslavičiaus. Tuo jau Smolenską apgulė, vienok negalėjo į aną ilgai griautis, nes išgirdęs ateinantį Radoslavą, sūnų kunigaikščio Rezanės, su didžiais vaiskais ant pagalbos Svetoslavičiui, turėjo palikina Smolenską ant jo eiti, su kuriuo susitikęs ties vietovę Liubucku. Kruvinoj ir maringoj mūšoj jį pergalėjo, kurioj patsai Radoslavas kliuvo į ranką didžiajam Lietuvos kunigaikščiui, kursai pergalėjęs kaip Rezanės kunigaikštį, grįžo vėl ant Smolensko, nes atėjęs tenai nebrado Svetoslavičiaus, kursai nevildamos atsiturėti Vytautui buvo nuėjęs pas Vasilijų, didįjį kunigaikštį Maskolių, pagalbos meilauti, kurios negaudamas ant pirmojo žodžio vylės iškaulyti lūkurdamas. Tuo tarpu didysis Lietuvos kunigaikštis sekmojoj nedėlioj apgulimo įsilaužė į Smolenską metuose 1402-ose. Gyventojams ne tik tai nieko pikto nedarė, nes dar aniems liuosybę dovanojo, kurios, būdami valdžioj Svetoslavičiaus, neturėjo ir taip iš neprietelių rados jo visų didžiausiais tarnais ir bendrais, o Smolensko apygarda tapo Lietuvos dalyku. Sudraudęs, didysis Lietuvos kunigaikštis Gudus, tarės vienus kryžeivius beturys nuveikti,
nes tuo jau rados kitas dar jo neprietelius – Švitrigaila, kurį, kaip regėjom, buvo Vytautas nusintęs jo gailai, nuo kurio ansai nuskrėjo pas Zigmantą, karalių vengrų, o nuo jo, persidaręs prie Kiotojų, atėjo į Marienburgą, buveinę kryžeivių ir tenai sandarą su didžiu mistru padarė, žadėdamas jam, jei ansai, su pagalba jo taps didžiuoju Lietuvos kunigaikščiu, ne tik tai žemaičių žemę duoti, nes dar ir tuo žemaičius išduoti, kurie buvo į Lietuvą įsidanginę. Didis mistras, norėdamas tuo pragumu Lietuvą užkariauti, pasiėmė išelpti ir tuo jau su daugybė karių išleido į Lietuvą. Kursai tenai, merkinės pilį išdeginęs, su grobiu sugrįžo pas kryžeivius.